kelia kamuolį baudos aikštelę Tomislavas Kišas, čia 2-0. Ir kas, Karolis Uzėla bėga džiaugtis įvarčių, labai džiugu iš jauną futbolininką. 2019 vasarą iš Italijos Spal klubo į Vilniaus Žalgirį sugrįžo tuomet dar 19-metis Karolis Uzėla. Jeigu į Italiją jis išvyko lygoje nesužaidęs nei 200 minučių, tai po sugrįžimo į Vilnių išsikovojo savo vietą po saulę ir dažnai pasirodydavo pagrindinėje sudėtyje. Na, kažkokios baimės gal nebuvo, tiesiog grįžau, tuo metu reikėjo Žalgiriui, manau, ir žaidėjui, ir tiesiog stengiausi daryti savo, ką galiu geriausiai pats, ir manau, visai neblogai tai gavosi, nors ir ne mano pozicijoje, bet kažkiek tikiuosi padėjau komandai. Buvo labai įdomus pusmetis, nes grįžau, kaip esu vidurio saugas, tačiau teko labai daug laiko praleisti krašto gynėjo pozicijoje. Buvo nebloga patirtis, aišku, džiaugiausi, kad gaudau nemažai žaidybinio laiko, svarbiose rungtynės ir kaip jaunam žaidėjui, tai manau buvo labai svarbu. Nors Žalgiriui susigražinti čempionų titulo pernai nepavyko, jaunam žalgiriečiui vertinga buvo kiekviena aikštėje praleista minutė. Patirties jis įgavo ir UEFA Europos lygos turnyre, kur jau debiutinėse rungtynėse aikštėje pasirodęs po keitimo spėjo įmušti įvartį. Na taip, turbūt vienas įsimintiniausių karjerų, aišku, labai apmaudu, kad pralaimėjom, dabar grįžtant į tas rungtynes. Na, manau, tikrai buvom geresnė komanda ir apmaudu prisimint, kad pralaimėjom, tačiau kol kas tai turbūt vienas įsimintiniausių karjerų rungtynių. Pelnyti įvartį Europoje, tai debiutinėse varžybose, tai tikrai galima sakyti, kad vienos iš svajonių išsipildymų. Natūralu, kad šiame sezone Karolis Uzėla nori žengti dar vieną žingsnį į priekį. Sezonas žalgiriečiams prasidėjo sėkmingai, iškovota Lietuvos futbolo federacijos supertaurė yra lygos starte sutriuškintas Panevėžys. Prie šių pergalių prisidėjo ir Karolis, tačiau tuomet viskas sustojo dėl paskelbto karantino ir futbolas po truputį grįžta tik dabar. Na, visų pirma, šiam sezone lūkesčiai komandiniai tai būtų susigražinti visus trofėjus į Vilnių. Tai patys pagrindiniai tikslai yra tokie asmeniniai, žinoma, kuo daugiau žaist, prisidėti prie komandos pergalių, tai tokie būtų mano tikslai šiam sezone. Šiemet konkurencija aikštės viduryje sostinės klube itin didelė. Į Žalgirį sugrįžo Mantas Kuklys, yra ir kiti rinktinės žaidėjai, Modestas Vorobjovas bei Domantas Šimkus. Dar prieš kelis metus jam prieš išvažiuojant yra tekę žaisti, tai tikrai jaučiasi, kad yra patyręs žaidėjas. Man ir pačiam labai malonu, nes dar būdamas Žalgirio akademijoje visą laiką stebėdavau jo žaidimą, jis buvo mano vienas iš idealų, bent jau Lietuvos futbolininkų, tai dabar rungtyniaut kartu tikrai yra labai malonu ir nemažai pamokų gaunu iš jo, stebėdamas, kaip jisai atlieka viską treniruotėse ir tikrai džiaugiuosi, kad man tas grįžo į Žalgirį. Na, gal gazdint, negazdina, tiesiog kiekvieną dieną stengiuosi daryti savo darbą ir rodyti treneriui, kad aš galiu ten žaisti. Nors iš tikrųjų konkurencija yra labai didelė, dabar taip žiūrint, galima sakyti, kad prieš mane yra 3 nacionalinės rinktinės žaidėjai, bet aš tikiu, kad aš galiu nukonkuruoti ir rinktiniauti kitam sezonui. Kalbėdamas apie naująjį komandos trenerį Aleksejų Bagą, jis išskiria stratego humoro jausmą. Pajaučiu beveik kiekvieną dieną ir ne po kartą, tikrai turi gerą humoro jausmą treneris ir tai irgi, manau, reikalinga, nes nuo to gerėjo komandos mikroklimatas, visi jaučiasi gan laisvai, tačiau sunkiai dirbam treniruotės ir sakau, kol kas tikrai treneriu labai, manau, ne tik aš, bet ir visas kolektyvas džiaugiasi. Apie trenerį kol kas galiu tik tai teigiamus žodžius pasakyti. Tiek visų pirma, kas turbūt svarbiausia yra treniruočių procesas, tikrai įdomus ir manau tikrai liūdome teisingą linkmę ir pats kaip žmogus įvedė tą tokią puikią nuotaiką į komandą, puikus mikroklimatas, tai geriausių žodžių kol kas apie trenerį. Metų geriausiųjų futbolininkų apdovanojimuose Karolis Uzėla buvo tarp kandidatų tapti geriausiu jaunuoju Lietuvos futbolininku. Kažkokios nuostabos gal nebuvo, tiesiog malonu. Pamačiau, pažiūrėjau, malonu, bet per daug to nesureikšminu. Kad ir kaip sakytumėte, individualūs trofėjai nėra svarbus, tačiau visą laiką yra malonu, kai kažkas kitas tave įvertina. Ir ypač tokiame tikrai nemažam lygmenyje palyginus.